Pamokos tema – Baironas, kaimas. Baironas – 19 amžiaus pradžios anglų poetas, vienas iš žymiausių romantizmo ir vienas iš ryškiausių pasaulio sielvarto poezijos atstovų. Pagrindiniai jo kūrybos motyvai – nusivylimas gyvenimu ir maištas prieš pasaulio tvarką, prieš pasigailėtiną tikrovę. Vienas iš Byrono kūrinių – Kainas, parašytas remiantis bibliniais motyvais – legenda apie Kainą ir Abelį. Rašytojas